Kalbės Jos ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Brangūs Lietuvos žmonės, tie, kurie išlaikė atmintį, kurie nori, kad atmintis išliktų, kurie gyvena ir nori gyventi prisimindami. Susirinkome čia šiandien paminėti 70-ųjų mūsų šalį ištikusios tragedijos metinį. Dienos, kai šalis neteko savo darbščiausių, šviesiausių sūnų ir dukterų, kūrusių ir tvirtinusių mūsų Lietuvos nepriklausomybę ir pačią valstybę. Ši tragedija be abejo palietė visas mūsų Lietuvos šeimas. Daugelis ištremtųjų žuvo, net laikę nežmoniškų gulago sąlygų. Ir faktai neleidžia stovėti tuo, kad masiniai trėmimai, prasidėję 41 metų birželio 14 dieną, buvo iš anksto suplanuotas žiaurus tautos genocidas. Lygiai prieš metus tą pačią dieną Lietuvai buvo pareikštas ultimatumas. Ir net jau nesulaukus, pradėtas mūsų šalies puolimas. Tuomet į atokiausius Sovietų sąjungos regionus išvežta apie 18 tūkstančių žmonių. Ištisomis šeimomis. Nuo naujagimio iki 100-mečio. Istoriniai šaltiniai liudija, kad bolševikai buvo numatę iš Lietuvos išvežti 700 tūkstančių žmonių. Bet tam sukliūdė prasidėjęs karas. Taip pat migracija į vakarus. Bet vis vien, per visą tą tremčių laikotarpį Lietuva neteko arti 300 tūkstančių savo geriausių tautos atstovų. Faktų kalba sausa, tačiau širdį. Bet tuo Budeliai pasirašė savo nuosprendį, nes nieko neverta valstybė, kuri statoma ant vaikų ašarų, ant motinų raudų ir senelių kančios. Tačiau net ir tomis kraupiomis sąlygomis dalis tremtinių sugebėjo išgyventi ir sugrįžti, kad galėtų ne tik paliudyti, bet ir sustiprinti mūsų tikėjimą ir meilę tėvynei. Sugrįžimo džiaugsmas šiandien nemažiau svarbus. Išlikti gyvam ir tikėti, kad teisybė laimės, tai žmogaus tvirtybės įrodymas, tai žmogiškumo triumfas. Ji liudija ir dabarties jaunimo ekspedicijos į tremties vietas. Nebeltui jos įvardytos kaip misijos ir jos simbolizuoja ne tik pareigą, bet ir pašaukimą bei tikėjimą. Ne tik atsakingą uždavinį, bet ir gyvą istorinę atmintį ir meilę tėviniai. Ši atmintis mūsų pareigoja neužmiršti ne vieno Sibiro platybėse pasilikusio. Ne vieno tremties kančias patyrusio ir sugrįžusio. Ne vieno dėl ateities ir teisingumo liūdėjančio tautos tragediją ir tautos viltį dėl jos ateities. Todėl tegul šį gedulo dieną sustiprina mūsų viltį ir tikėjimą tėvynę, mumis visais ir mūsų ateitimi.